Sveiki, antradienio vakarą, Delfi televizijos žiūrovai. Sveiki, sveiki, mėly bičiuliai. Esame Marijampolė sporto žaidimo arenoje. Nepasikeitė. Užtikrintą pranašumą turėję uteniškiai. Skučas iš pokrepčio įsirašo pirmosius taškus. Galės pakovoti ir šiame sezone dėl aukščiausių pozicijų. Dvi šiurkščio. Dabar Galecko ataka. Gerai juda kamuolys. Iš toli. Pataiko, dar atiduot kamuolį, Crawfordas iki galo su Galecku turėtų susitvarkyti, taip ir yra, greitajame polime. Jis labai epizodiškai tose rungtynėse. Čia turėtų gauti daugiau žaidimo laiko, sudėtinga. Situacija, kai galėjo atakot Šulskis, Gecevičius visiškai laisvas po krepšiu. Zakas į kairę, laisvas, dar kartą, puikus, Marijampolės komandos derinys. Laisvas baudos aikštelėje, Kupšas, drasko, kiežos įboje ateina ir pasaugo centrą Šimonis, o kontratakoje kliučinykas. Pranašumą, dar kartą turėjo pranašumą, dabar jis sukuria Crawfordui. Čia jau aukštasis pilotažas. Žaidė sukioja kraštu, Kostas Januška lengvasis kraštas, Šimonis. Dvigubinam. Ir čia kiekybinis pranašumas. Iš eilutės Martynas Gecevičius. Pajuto, kad gali žaist. Šeimininkai Beniušis. Po Šimonės. Kliučinykas drąsiai. Pataiko kliučinykas ir išveda į priekį. Ir aštrusis Gintautas Matulis. Vaitkos iš viršaus. Tik dabar ketvirtas. Kliučinykas. Geras kamuolys. Jezukevičių pučia skučia su Vaitkum. Crawfordas kontratakoje irgi gaunas. Zakas iš pokrepšio, 5-0 laimėta. Labai drąsiai, va tau, Julius Jucikas gynyboje. Galba. Ir čia Ignas Vaitkus, sutvarko kliučinykas. Jucikui saldainiukas, Julius krauna kamuolį iš viršaus Ignovai. Aukštesnis buvo už Gecevičių, kliučinykas pataiko iš kairio atakos krašto. Gecevičius iki galo, prametas tankia. Taip, parodė dabar du įskaitytus taškus, nesupranta Žydrūnas Urbanas, kas atsitiko. Darius Šomka įskaitė du taškus, nes buvo liesta krepšio konstrukcija. Kągi, po pirmojo mačo tarp Juventus ir Marijampolės Sūduvos Mantingos. Rezultatas lygus 74-74. Marijampoliečiai sveikina savo buvusį komandos draugą.